Nutiko tai, kad po pirmo praleisto įvarčio išsimušėm, galim sakyti, net palūžom, nors tas yra nesuprasta ir sustojom ir varžovai to pasinaudoja, atrado dar vieną kitą momentą ir manau tiesiog mumis nužudė pirmam kelny. Pasinaudoja to, kad mes po įmo įvarčio dar nesuprantu iki kol kaip, bet sutrikom, sustojom ir tas lėmė visą tą, nes taip žiūrėt, nuo pradžių tos pirmos 10 minučių tikrai nebuvo tokios, kad pralaimėtume 5-0, kaip tik išėjo, manau, geros energijos, bet, sakau, po pirmo įvarčio viskas pasikeitė ir nesugebėjom labai greit perkreipti minčių, kad į vėjimosi vaidmenį, kad reikia vytis tiesiog įmuš dar vieną įvartį, kažkoks tiesiog buvo gal per daug vidui nusteikimo, kad einam tik laimėti ir kažkas tai buvo, bandau dabar tiesiog greit galvoti. Vėliau du įvarčiai praleisti po standartinių padėčių. Kiek tam buvo ruoštas ir kiek nepavyko žaidimas tokių situacijų metu? Viskam buvo maksimaliai ruoštas, aš manau tiesiog grįžtant prie to pirmo praleisto įvarčio kažkokio sutrikimo, tai lemia kiekvienoj grandy, ar tai būtų po standarto, ar gynyboj, nepataikyta į kamuolį, ar dar kažkas, tai yra viskas sukrenta į vieną, kad va, tas išmušimas neduoda pilnos koncentracijos kiekvieną momentą ir tas pasimatė tiesiog, kaip sakykime, po to įvarčio. Nepavyko toliau kaip komandai išlikti stiprią ir toliau siekti tikslo tiesiog išlyginti rezultatą, o tiesiog sutrikom ir to pasinaudojo dar kartą. Po pertraukos komanda išėjo, kontroliavo kamuolį, bandė kurti progas, tų progų nebuvo labai daug. Kas neleido jų susikurti antrame kelinyje? Tai aišku, antram, kai kažkokia komanda 4-0 laimi, pasikeičia ir jų planas, jiems yra tikslas tiesiog nepraleisti, tą jie ir darė gerai kompaktiškai gynėsi apačioj. Tikrai buvo sunku veikti šonuose, jie buvo disciplinuoti, agresyvus, gerai gynėsi, baudos aikštelį, sakykime, irgi bandant apeiti, jau tada kitą pasirinktą stilių per baudos aikštelį, irgi su aukštais kamuoliais tvarkėsi puikiai, tai vat, iš to tik ir turėjom keletą momentų ir nebuvo lengva atrasti, neatradom tų kelių, darė gerą darbo varžovus, sakykime, jiems čia yra, ir jų nuopelnai darbo, kad mums nepavyko taip ir įmušti įvarčio, kurios siekėm visą antrą kelinį, aš manau, kad antram kelinį visai kitokia buvo visų ir energija ir viskas tikrai ne, ir rūbiniai tą sakėm, kad nepasiduosim ir eisim toliau, bet dėja nepavyko to vieno įvarčio, kuris galbūt duotų suteiktų viltį užsikabinti gal dar ir antrai mušti ir to nepavyko ir dar baisiausia, kad dar vieną praleido. Kokios mintis prieš atsakomąsias rungtynes? Tai jau dabar tiesiog, toks, sakykime, piliulę reikės artimiausiu metu tą dušą sugert, nuryt ir tiesiog vykstant į artimiausias rungtynes išvyką. Parodyti charakterį ir siekti laimėti rungtynės.